atleidai iš darbo, suprantu. Kaip tai atleidai? Etatų mažinimas. O kodėl būtent tave? Todėl, kad maniau, ne kažką kitą. Tai ką mes dabar darysim? Kaip mes atiduosim paskolą? Galų gale reikia ir remonto, ir langai seniai nekeisti. O kas pasirūpins Žygimantu? Tu pagalvoji ar ne? O ką tu siūlai? Visus metus niekur nedirbi. Manai, man tai lengva? Jei nori, galima išvažiuoti, abudu į kokį Dubliną padirbėti. O kas pasirūpins Žygimantu? Kur mes įdėsim? A, Žygimantą, jeigu nori, paprašysim, mano motina priims. Skriskit jūs kur norit, bet aš su močiute negyvensiu. Ate!
Duris atrakintos, kaip čia dabar žinau. Žygi! Gal mano pakrovėjimą tiek už?